Sveiki visi atvykę arba klausantis spaudos konferencijos, kurioje pristatysime Lietuvos žvalgybos parengtą grėsmių nacionaliniam saugumui vertinimą. Jį rengia dvi Lietuvos žvalgybos institucijos – civilinės ir karinės žvalgybos, valstybės saugumo departamentas ir antrasis operatyvinių tarnybų departamentas prie krašto apsaugos ministerijos. Leiskite pristatyti šios dienos spaudos konferencijos dalyvius. Tai valstybės saugumo departamento vadovas Darius Jauniškis, antrojo operatyvinių tarnybų departamento vadovas Elegijus Paulavičius, Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas Laurynas Kasčiūnas, taip pat prezidento vyriausiasis patarėjas ir žvalgybos koordinavimo grupės vadovas Kęstutis Budrys. Tai kviečiu saugumo situaciją apžvelgti valstybės saugumo departamento vadovą Darių Jauniškį. Po pristatymu bus laikas žurnalistų klausimams. Labą dieną. Tai tenka konstatuoti, kad 22 metai vis dėlto buvo ypatingi metai ir, žinoma, visai valstybei ir be jokios abejonės žvalgybai. Karas vykstantis Ukrainoje žemėje, į kurį įvairių intensyvumų yra įtraukta visa Euroatlantinė bendryje, o mūsų šalis esanti šalia ypatingai, iš esmės pakeitė mūsų žvalgybos ir kontržvalgybos užduočių pobūdį ir informacijos teikimo intensyvumą. Taigi, šiandien pristatome dokumentą, kuris yra parengtas, mes sakome taip, karo sąlygom, iš tikrųjų. Taigi, prasidėjus karoj, sutelkėme pajėgumų žvalgybinę informaciją apie karo eigą rinkti ir jo poveikį Lietuvos nacionaliniam saugumui, taip pat aktyviam ankstyvam perspėjimui bei išorinių ir vidinių grėsmių neutralizavimui. Lietuvos žvalgyba, kaip ir mūsų užsienio partneriai prieš praėjusių metų, vasario 24-ąją, ne kartą įspėjo sprendimų priėmėjus ir institucijas, Lietuvos institucijas apie grėsinčią Rusijos agresiją. Ta patį sakėme ir įvairiuose tarptautiniuose formatuose. O vėliau nuolat informuodavom jo sprendimų priėmėjus apie besitęsiantį konfliktą, informuojam iki šiol. Beprasmė ir siaubingo karo realijas ir poveikį Lietuvai atspindi ir šiandien pristatomos viešas grėsmių nacionalinio saugumo įvertinimas. Jame konstatuojame, kad siekis atkurti Rusijos galę panašiai į Sovietų sąjungos, Rusijos imperijos, visgi yra ilgalaikė Vladimiro Putino vizija. Karas padeda stiprinti asmeninę Vladimiro Putino valdžią, nesuteikia pretekstą represuoti režimo priešininkus ir galimybę tikrinti elito bei jėgos struktūrų lojalumą. Agresija prieš Ukrainą atskleidė režimo neefektyvumą ir korupciją, nesugebėjimą užtikrinti ekonomikos plėtros, ir įrodė, kad Rusijos kariuomenė nėra antroji pasaulyje pagal pajėgumą. Ir nors vakarų sankcijos nesukėlė ekonomikos žlugimo kol kas, visgi šalies ekonomikos ūkio problemos nuosekliai auga, valdžia turi mobilizuoti vis daugiau šalies resursų, na ir žinoma, tai ardo režimo politinį ir ekonominį pagrindą. Vis dėlto artimiausioje perspektyvoje sakome, kad Rusija yra pajėgi tęsti karą ir išlaikyti visuomenės kontrolę. Neatmestina, kad nesėkmės mūšio lauke, tolesnė mobilizacija, staigus ekonominės padėties blogėjimas turės neigiamų pasekmių režimo stabilumui. Tikėtina alternatyva Putino režimui yra dėja kitas autoritarinis režimas, todėl vidutinėje perspektyvoje Rusija išliks nestabilumo ir grėsmių šaltinių regione. Taip pat, solidarizuodamėsi su vakarų šalimis, demaskavome ir išsiuntėme nemažai rusų šnipų iš mūsų šalies, dirbusių su diplomatinė priedanga. Ir tai smarkiai apsunkino Rusijos galimybės vykdyti žmogiškąją žvalgybą. Pasikeitusios sąlygos verčia priešų žvalgybas ieškoti kitų informacijos rinkimo metodų. Suaktyvėjo jų veikla pasienyje, todėl į Rusiją vykstantiems Lietuvos piliečiams kyla padidėjusi rizika. Apie tai mes įspėjame ir eteryje, ir visais įmanomais būdas. Be jokios abejonės tas pats pasakytina yra apie keliones į Baltarusiją. Grėsmių vertinime negalėjome nepaminėti, kad Rusija savo tikslams pasitelkė prokremliškų pažiūrų asmenys Lietuvoje. Lietuva dabar griežčiau riboja Rusijos propagandą, tačiau jie atkartojantis internetinio turinio kūrėjai Lietuvoje tęsia veiklą. Kremliai pavaldžios organizacijos ieško Lietuvoje asmenų, norinčių teisinti Rusijos agresiją tarptautiniuose formatuose. Ir čia žvalgybos ir teisėsaugos ir kitų kompetentingų institucijų bei pilietinės visuomenės bendradarbiavimas, užkardant šią kenkėjišką veiklą,
išlieka ypatingai svarbus. Lietuvai pradėjo šalinti sovietų kariams skirtus monumentus, prokremliškų pažiūrų aktyvistai eskaluoja šio paveldo objekto klausimus ir siekia į šį procesą įtraukti tarptautinės organizacijas. Kremlius suinteresuotas pademonstruoti, kad Rusijos tarptautinė izoliacija mažėja, todėl vyriausybėje pavaldžios organizacijos ieškojo Lietuvoje asmenų, norinčių dalyvauti Rusijos užsienio politiką teisinančiuose tarptautiniuose renginiuose. Apie Baltarusiją. Matome, kad mūsų kaimynė paprastai tariant sėdi Kremliaus kišenėje, už tai mokėdama paskutiniais suverenumo likučiais. Taip pat matome, kad Baltarusijos režimas kol kas sėkmingai išlaiko valdžią. Prie to stipriai prisideda šalies saugumo tarnybos ir teisėsaugos institucijos, vykdančios griežtą gyventojų kontrolę. Jos ir kitos svarbiausios režimo institucijos, ministerijos, teismai, savivaldai yra lojalios Aleksandrui Lukašenkai. Baltarusijoje baigiama butaforinė konstitucinė santvarkos reforma, kurią siekiama įtvirtinti diktatoriaus valdymą. Žvalgybos vertinimo labai tikėtina, kad šiemet didžiausia dėmesį Baltarusijos režimas skirs pasiruošti 24 metais vykstantiems įvairių valdžios institucijų rinkimams. Tikėtina, kad ruošiantis rinkimams šalyje tęsis gyventojų bauginimas ir represijos, siekiant juos atgrasyti nuo dalyvavimo protestuose ir taip užkardyti, kaip jie vadina, spalvotasis revoliucijas. Be to režimui svarbu išlaikyti stabilią ekonominę situaciją Baltarusijoje bei nevykdyti kitų gyventojų nepasitenkinimą galinčių kelti veiksmų. Vienas tokių – tiesioginis įsitraukimas į karą prieš Ukrainą. Grėsmių vertinime taip pat konstatuojame, kad verslo ryšiai su Rusija ir Baltarusija kelia rizikų nacionaliniam saugumui ir Lietuvos reputacijai. Deja, kai kurie interesų Rusijoje ir Baltarusijoje turintys Lietuvos verslo subjektai siekia toliau vystyti verslą šiose valstybėse. Organizuodami sankcijų apėjimo schemas, Rusijos subjektai bandė naudotis įmonėmis ir asmenėmis Lietuvoje kaip tarpininkais, tiekiant vakaruose pagamintą įrangą į Rusiją. Suprantama, žvalgomės ne tik į Rusiją ir Baltarusiją. Kinija yra trečiasis mūsų galvos skausmas. Ką matome, tai Kinijos vadovas Xi Jinpingas pradėjo kadenciją tvyrant įtampai visuomenėje ir agresyvėjant Kinijos užsienio politikai. Jis susitikrino neribotą valdžią, eliminavo politinius oponentus. Tačiau dėl įvairių problemų kylantis visuomenės nepasitenkinimas verčia Kinijos valdžią stiprinti saugumo aparatą ir represijomis slopinti socialinės įtampos apraiškas. Ir toliau Kinija demonstruoja, kad santykiuose, pavyzdžiui, su Taivanu yra pasiruošęs peržengti raudonąsias linijas. Ir nors karinė invazija yra mažai tikėtina šiuo metu, agresyvumas Taivano atžvilgių vis dėlto prognozuojame, kad auks. Pekinas remia Maskvą diplomatinėmis ir informacinėmis priemonėmis, padeda mažinti Rusijai taikomų sankcijų poveikį. Ir artimoje ir vidutinėje perspektyvoje sakome, kad šalių santykiai vis dėlto intensyvės, tačiau vis dėlto jie taps vis labiau nelygiaverčiai. Taigi trumpai išskyriau svarbiausius mūsų vertinimus šiandien pristatomo dokumento temas. Grėsmių vertinime taip pat pateikėme ir visą spektrą kitų rizikų ir grėsmių, kurias analizuojame. Tai yra ir kibernetinis, informacinis saugumas mūsų, energetinis saugumas, grėsmės konstitucinėje tvarkai, terorizmas ir migracija. Todėl visus, kuriems aktualūs nacionalinio saugumo klausimai, raginu neapsiriboti šią spaudos konferenciją ir reportažais iš juos, o patiems pastudijuoti vis dėlto grėsmių nacionalinio saugumo vertinimą. Beje, dėmesio tie, kas stokoja laiko, jūsų patogumų sukūrėme animuotą versiją, kurioje itin koncentruotai vaizdų ir žodžių pateikėme grėsmės, su kuriomis susidurė Lietuva. Jas rasite VSD internetinėje svetainėje. Taigi linkiu įdomaus skaitimo, žiūrėjimo ir klausimų. Ačiū uždėmesi. Kviečiu pasisakyti karinės žvalgybos vadovą Elegį Paulavičių. Labas rytas dar kartą visiems. Pasikartosiu turbūt, ką kolega jau pasakė, kad pastarosius metus pagrindinis nacionalinis saugumo lemiantis veiksnys be abejo buvo, yra ir toliau išliks Rusijos ir Baltarusijos karas prieš Ukrainą. Nepaisant nuoseklios ir visapusiškos mūsų paramos Ukrainai, turime nuolat stebėti, kaip klostysis šis konfliktas. Be abejo, norime Ukrainos pergalės ir agresorių pralaimėjimo, tačiau šiandien negalime savęs raminti, kad Rusija pralaimi karą, yra silpna,
o jos keliamas pavojus kažkaip sumažėja. Ukraina šiandien dar nelaimėjo karo, taip kaip Rusija dar jo nepralaimėjo. Sprendimas pradėti karą buvo Rusijos strateginė klaida. Ji be abejo Maskvai kainuos labai brangiai, bet Rusija okupavo ir šiuo metu kontroliuoja penktadalį Ukrainos teritorijos. Nepanašu, kad ji prarastų ryštą užgrobti jos daugiau, bet to resursų tęsti karą Rusija turi dar pakankamai ilgam laikui. Dabar Rusija Ukrainoje turi daug kariuomenės, turi daugiau kariuomenės nei karo pradžioje. Todėl visapusiška politinė, karinė ir ekonominė užsienio parama Ukrainai toliau išliks gyvybiškai svarbi siekiant pergalės. Rusija įsiveržė į Ukrainą su geriausiai paruoštais savo kariniais daliniais. Be jų prie Lietuvos esantis Rusijos kariniai pajėgumai šiuo metu yra susilpnėję, bet labai svarbu tai, kad šis susilpnėjimas nėra ilgalaikis, sakyčiau, trumpalaikis. Šiandien Rusija kelia savo tikslą atkurti regioninį karinį dominavimą prie rytinių NATO sienų, net ir kariaudama didelį karą prieš Ukrainą. Pernai Rusija paskelbė apie ambicingą ginkluotų pajėgų reformą. Smarkiai išplėsti Rusijos sausumos pajėgas, dislokuotas arčiausiai Europos. Nors Rusija užsibrėžė tai padaryti per trejetą metų iki 26 metų, to beveik neabejotinai nespės, nes jai trūksta pirmiausia kvalifikuoto personalo, infrastruktūros. Tačiau 5-10 metų perspektyvoje vakarų Rusijoje tikrai matysime daugiau jos karinių dalinių, nei jų čia buvo iki praėjusių metų. Įgyvendinus ginkluotų pajėgų reformą, saugumo situacija Lietuvos pašonėje blogėtų. Nors kibernetinėje erdvėje programišių dėmesys taip pat nukrypo į Ukrainą, grėsmių Lietuvai nesumažėjo ir nemažės, su Rusija siejami programišiai nuolat puldinėja Ukrainą remiančias valstybės, o Rusijos žvalgyba toliau nuosekliai renka duomenys apie karinius ir civilinius objektus, galimus taikinius karo atveju. Baltarusija yra Rusijos agresijos prieš Ukrainą dalyvis, nes savo teritorijoje leido Rusijai sutelkti dideles pajėgas puolimui prieš Kijevą, leisti šios teritorijos ir oro erdvės raketas į taikinius Ukrainoje. Baltarusijos režimas ir toliau teikia Rusijai visapusišką paramą. Leidžia naudoti savo teritoriją, ruošti savo sausumos vienetus karo Ukrainoje, kilti Rusijos lėktuvams ir sekinti Ukrainos oro erdvę ir oro erdvės gynybą. Lukašenka nedaro šiandien tik vieno, nesiunčia į Ukrainą savo kariuomenės. Ir nematome požymių, kad ruoštųsi tą daryti artimoj perspektyvoje. Baltarusijoje nuo karo pradžios atsirado žymiai daugiau Rusijos karių ir karinės technikos. Jų buvimas neigiamai veikia ir be abejo veiks Lietuvos nacionalinį saugumą, nes mažins ankstyvojo perspėjimo laiką. Kalbant apie mūsų rytinių kaimynių keliamą grėsmę, būtina atskirti du dalykus. Pajėgumus, kuriuos jie turi, ir ketinimą, tai yra ko jie siekia. Jeigu sakome, kad pajėgumai dabar yra laikinai sumenkę, ketinimo dalis netgi labiau neraminanti. Pamatėme, kad Rusija yra pasiryžusi viskam, net iš pirmo žvilgsnio, net neracionaliam sprendimui pradėti karą, jeigu tiki, kad gali jį laimėti. Rusija jau peržengė psichologinį slenkstį panaudoti didelę karinę jėgą, todėl kitą kartą ją panaudoti tikėtina ryšis gerokai lengviau. Todėl labai svarbus yra potencialaus agresoriaus atgrasimas, nacionalinių ir NATO gynybos pajėgumų stiprinimas regione. Agresoriaus veiksmų prognozavimas sunkina tai, kad Rusijoje sprendimus priima vienas asmuo, atsižvelgdamas tik į panašiai mąstančios aplinkos žmonių patarimus ir savitą pasaulio suvokimą. Tai didina riziką, kad ir vėl bus priimtas klaidinga informacija ir įsivaizdavimu paremtas sprendimas. Šiemet Rusija toliau gąsdins vakarus savo karinę galę, nes kitų įtakos svertų tiesiog nebeturi.
Šių metų antroje pusėje Rusija su Baltarusija vykdys didelius strateginius karinius mokymus Zapad ir jie vyks 2 metais anksčiau nei planuot. Tokius manevrus įprastai lydi išaugusi karinė įtampa regione ir padidėjusi incidentų rizika. Taigi regionių grėsmių paveikslas Ukrainos karo kontekste tikrai išsigrynino. Greito saugumo situacijos pagerėjimo tikėtis neverta, tačiau Lietuvos, mūsų kaimynų ir NATO pajėgumai ilgalaikėje perspektyvoje ir bus mūsų saugumo garantas. Ačiū labai. Ačiū labai. Dabar Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto vadovas Laurynas Kasčiūnas. Ačiū labai, laba diena. Na, mums įstatymų leidėjams grėsmių ataskaitos ir vertinimas pirmiausia svarbus kaip atspirties taškas ir impulsas, kaip mes reaguojame tai ir kaip modeliuojam savo veiksmus ir kaip stiprinam mūsų valstybę. Todėl noriu kalbėti būtent apie tai, ką mes kaip valstybė ir aš kaip komiteto pirmininkas ir mūsų visas komitetas planuoja, na, reaguodamas į ataskaitos vertinimą, į tą žemėlapį visą, į tą paveikslą žvalgybinį, ką mes turime daryti. Tai kaip karinės žvalgybos vadovas sakė, iš tikrųjų trumpėja reakcijos laikas, Baltarusija nebėra suvereni valstybė, Kaliningrado sritis ir toliau liks militarizuota ir turim dar galvoj visą galimą pajėgumų pertvarkymą Rusijos federacijos vakarinėje apygardoje. Tai reiškia, kad artėjantis NATO viršūnių susitikimas Vilniuje yra kritinės svarbos. Kritinės svarbos įgyvendinant priešakinės gynybos principą, kuo daugiau sąjungininkų pajėgumų čia, Lietuvoje ir kitose Baltijos šalyse. Taip pat daug geresni operatyvesni naujosios kartos gynybos planai, numatantis greitą pajėgumų pastiprinimą, ateimą čia į pagalbą, kai to reikia, kai užsidega raudonosios lemputės. Lygiai taip pat kalbam ir turėsim siekti oro gynybos stiprinimo, ar pavyzdžiui, tolimo nuotolio oro gynybos sistemų dislokavimo, kad ir rotacinių pagrindų Baltijos šalyse, taip pat oro policijos misijos esančios Lietuvoje transformacijos į gynybos misiją ir kiti svarbus kolektyvinio saugumo sprendimai. Manau, kad mūsų žvalgybos paveikslas bus labai, nubrėžtas paveikslas bus labai svarbus artėjantiame NATO viršūnių susitikime, nes iš tikrųjų išvada, kad Rusija gali atstatyti savo pajėgumus net ir karo sąlygomis, gal ne tokiame technologiniame lygmenyje, bet jį gali atstatyti, liudijo tai, kad mes ir savo planus NATO regioninius gynybos planus formuodami turime tai įskaičiuoti. Ir tai bus iššūkis mums įrodyti visai bendruomeniai, visam alijansui, kad tai yra būtinybė, tai yra gyvybinis mūsų interesas. Vakarai didelę gali daryti klaidą, jeigu jie galvos, kad Rusijos karas prieš Ukrainą yra jau na, galutinis, sakykime taip, Rusijos nustumimas, jos galios sumenkinimas. Turim skaičiuoti visą tai, kad jinai gali atsistatyti ir tas yra be galo svarbu. Bet tai reikalaus ne tik kolektyvinės gynybos sprendimų, bet reikalaus ir labai svarbių dalykų nacionalinių lygmenių. Todėl remiu kariuomenės vado idėją dėl divizijos lygmens plėtotės Lietuvoje. Iš tikrųjų, dabar mes dėliojam planą, nes tai yra ir investicijos, bet divizijos atsiradimas, lietuviškos divizijos atsiradimas, reiškia, kad mes visai kitokiai gynybos architektūroje esam, su visai kitokiu svoriu net ir tose pačiose NATO gynybos planuose. Tai manau, tai yra tik tai laiko klausimas, kada mes apsispręsim judėti šią kryptim. Bet to noriu pasakyti, šalia mūsų nacionalinių karinių pajėgumų stiprinimo, kariuomenės stiprinimo, mes daryti turim viską, kad įtrauktume kuo platesnį visuomenės ratą į mūsų valstybės gynybos planus. Ar tai būtų Šaulių sąjungos stiprinimas ir jos įtraukimas į gynybos planus, ar tai būtų užnugario sistemos kūrimas, ką mes vadiname komendantūrų formavimu, kur galėtų žmonės įsitraukti, saugodami strateginius objektus infrastruktūrą, ruošdamiesi kovai su diversinėm grupėm. Ar tai būtų masinis piliečių rengimas pilietiniam pasipriešinimui. Todėl ir nuolat kalbu apie tai, kad Lietuvai reikalinga rezistencijos kursai. Kitaip tariant, mums reikia viską žiūrėti kompleksiškai. Yra NATO, yra nacionaliniai kariniai pajėgumai, bet lygiai taip pat yra svarbus ir visuomenės įtraukimas į gynybą. Ir keli aspektai susiję su kitais dalykais, kurios paminėjo mūsų civilinės žvalgybos vadas. Tai pirmiausia dalykai dėl informacinio saugumo. Nacionalinio saugumo gynybos komiteto nariai ilgai kelis mėnesius dirbo su nevyriausybininkais, su ekspertais ir mes esame jau registravę botų fermų
kriminalizavimo projektą, kitaip tariant, ieškosim būdų, kaip apriboti dirbtinę amplifikaciją, kaip apriboti dirbtinį bandymą kurti, sakykime, taip stiprinti dezinformaciją ir propagandą Facebook erdvėje, kitose socialinių tinklų erdvėse. Į Seimą ateina naujas įstatymas, kuris numatys didesnį atsakomybę už sankcijų apėjimą. Tai yra atliepia tai, kas buvo pasakyta dėl to, kad mes turim iššūkį tokį. Lygiai taip pat noriu pabrėžti, kad įmonės, kurios ir toliau norės palaikyti ryšių su Rusija, susidurs su Nacionalinės saugumo gynybos komiteto iniciatyva jas viešinti. Ieškosim būdų tai padaryti pavasario sesijoje. Taigi, trumpai tariant, dėkoju už paveikslą, žvalgybinį paveikslą, kuris leidžia mums dar kartą permastyti ir modeliuoti savo veiksmus tiek diplomatijoje, tiek palaikant tarptautinius ryšius, tiek ir leidžiant įstatymus. Ačiū. Prieš perinant prie klausimų noriu paprašyti pasisakyti Kęstutį Budrį, žvalgybos koordinavimo grupės vadovą. Ačiū, sveiki visi. Na, iš tiesų, tęsėme žvalgybos reikalų savaitę ir prezidento rūmose pradėjome pirmadienį valstybės gynimo tarybos posėdžių, kur buvo svarstoma žvalgybos veiklos ataskaitos ir pristatytas paveikslas, ten tik tai su slaptumo žyma, šįsik tai yra viešas paveikslas, jis turbūt kaip niekada yra arti to, kas yra įslaptinta, nes ten yra tiesiog daugiau detalių, bet pagrindinės temos jos yra tos pačios, tai yra tikrai, kai galime šiandien fiksuoti, kad tos nacionaliniam saugumui kylančios grėsmės ir yra išvardintos, kurios yra pagrindinės. Na, šiame leidinyje karinis saugumas yra grėsmė numeris vienas viso nacionalinio saugumo grėsmių spektre. Kelis dalykus reikėtų turbūt akcentuoti, ne tie, kas yra turinė, bet kas yra aplink tą turinį ir tęsiant tą liniją, tai ką mes turėtume dabar visi daryti ir ką darome. Tai visų pirma, šie metai tarptautinėje saugumo bendruomenėje yra fiksuojami ne tik kaip karo metais, aš turiu menį 22-osius, bet taip pat ir kaip žvalgybos metai, tai yra viso alijanso ir visų vakarų pasaulio žvalgybos metai, tiek įspėjant apie įvykius, tiek duodant laiko jiems pasiruošti, tiek informuojant apie tai, kas vyksta šiuo metu. Dabar irgi žvalgybos darbas yra be galo svarbus, tiek rengiant planus, kaip mes turėtume organizuoti savo kolektyvinę gynybą ir taip pat labai svarbus vertinant, koks yra langas Rusijos pajėgoms atsistatyti, kokie yra ne tik Rusijos planai, bet ir jų įgyvendinimo galimybės, taip kad tos veiklos yra apšiai. Ir čia yra didelis skirtumas. Ir iš tikrųjų Lietuvos ir ekspertinėje toje saugumo irgi bendruomenė plačiaja prasme, visi turi savo nuomonę, vieną ar kitą ekspertinę, žvalgybos vertinimas nuo jų skiriasi tuo, kad yra pagrįstas iš tikrųjų nuosekliai renkamais duomenimis ir tam tikromis technikomis. Tai mes kartais praleidžiame pro akis tos nurodymus, ką tai reiškia tikėtina, labai tikėtina, bet už to slypi didelės analitinės metodikos. Na ir tai yra svarbu atkreipti dėmesį, ir nes tuo remiasi ir kiti, ir mūsų partneriai, ir taip pat ir sprendimų priėmėjai. Ir kalbant apie tai, kuo remiasi sprendimų priėmėjai iš Lietuvos žvalgybos veiklos, ne tik Lietuvoje ir užsienyje, tai yra labai gilia ekspertizė, žinojimo ir supratimu, kas vyksta šalia pat mūsų sienų. Ir tai yra tezė, kurią ir mes kartojame susitikimuose su įvairiais kitų valstybių atstovais ir lyderiais, kad čia yra didžiausias žinojimas apie tai, kas yra šalia mūsų, ir tai yra mūsų didysis indėlis, lygiai taip pat ir į kolektyvinį saugumą, tai yra žvalgybos institucijų indėlis apie tai, kas vyksta čia. Nėra geriau žinančio apie tai, kas vyksta šalia mūsų sienų, ir dėl to mes tą žinias įdedami į tam tikrus planavimo mechanizmus, lygiai taip pat ir nulemiam apie tai, kaip atrodys ta pati, kad ir NATO gynyba. Taigi, kas yra svarbus tie parametrai ir iš dabar šiandien pristatyto grėsmių vertinimo, na tai pirmiausia yra ta laiko šis ir laiko rėmas, kuris mums yra duodamas pasirengti. Tai kaip ir buvo šiandien jau ir įgarsinta, tai nepaisant skelbiamų terminų, kuriuos mes laikome perdėm optimistiškais ir jų nepavyks pasiekti Rusijai dėl pajėgumų išplėtojimo vakarų karinėje apygardoje, nors jau vien skaičiuoti, kas yra vakarų karinėje apygardoje, matant, kai vyko karas Ukrainoje ir iš visos Rusijos buvo sutelktos pajėgos, tai vis tiek mes kalbame apie pakankamai trumpą laiko tarpą, tai yra 7 nuo 5 iki 10 vardino, sakykime, 7 metai pasiruošti. Tai šią datą mes turime savo įsikalti ir į planavimą, ir į mąstymą,
30 metam Lietuva turi būti ir su NATO, ir savarankiškai kitome kokybės lygmenyje, kalbant apie tai, kaip mes vykdysime gynybą. Tai tuos 30 metus žiūrint ir žiūrint, kas gali pasikeisti ir kas negali pasikeisti, tai vienas iš dalykų, kuris nesikeičia ir tai yra tikrai didelė problema, tai yra Kaliningrado srityje esančios įvairios gynybinės ir kitokio pobūdžio trikdančios sąjungininkų sustiprinimą Lietuvoje sistemos. Tas A2AD jums puikiai žinomas terminas, kuris nebuvo susilpnintas vykstant karui Ukraina. Visos tos sistemos išliko. Mes tai klaidingai galbūt kartais įvardiname kaip suvalkų problemą, iš tikrųjų tai ne suvalkų yra problema, tai yra Kaliningrado problema, tai yra Kaliningradas, kuris mus laiko ugnies lauke tiesiogiai. Ir niekas šioje situacijoje nepasikeitė metams bėgant. Tai reiškia, kad, kodėl tai yra svarbu, tai reiškia, kad svarstymą apie pastiprinimą, tą reinforcementą vadinamą kaip pagrindinį sprendimo būdą mus ginant, jie yra netinkami, jie yra nepakankami. Ir kalbant apie tai, ko mums reikia, mes turime čia turėti ir savo, ir sąjungininkų stovinčias pajėgas kuo anksčiau. Lygiai taip pat ir apie mūsų pačių gynybinius poreikius svarstant, taip, Nacionalinio saugumo gynybos komiteto pirmininkas užsiminė apie vykstančias diskusijas, apie jas buvo kalbama ir valstybės gynimo taryboje, bet čia reikia visiems aiškiai suprasti, kad tas geležies svoris, kurį mes norime turėti, yra tiesiogiai lygus finansiniam svoriui visą tai įsigyti, išlaikyti ir įvesti į mūsų ginkluotę ir apsirūpinti atsargomis šaudmenimis ir panašiai. Ir apie tai reikia labai atvirai irgi išnekėtis. Iš kitų nesukarinių saugumo susijusių dalykų, kas tikrai yra nauja, ko mes negalėjome matyti iki karo, tai yra destruktyvios kibernetinės operacijos vykdomos Ukrainoje. Matome tuos pačius taikinius, kurie yra veikiami ir kinetiškai, tai yra raketomis ir kitais būdais, ir taip pat yra naikinami kibernetinėmis priemonėmis. Tai galvojant apie ir planuojant Lietuvos gynybą, tai kibernetinės gynybos užtikrinimas nuo destruktyvių, tai reiškia, kai naikinami duomenys. Ne tai, kad yra šnipinėjama ir nusiekima kažką, tai perims sužinoti, bet kai duomenys yra užšifruojami ir sunaikinami, tai turėtų būti vienas taip pat iš aspektų. Taip pat dar keli dalykai, tai yra technologijų mūsų saugumas ir branduolinis saugumas regione. Technologinis saugumas, tai yra Lietuvoje pagaminamų startuolių ir kitų jau seniau veikiančių aukštųjų technologijų įmonių produkcija, kuri yra užsienio valstybių taikinys, kaip pavyzdys yra nurodytas ataskaitoje su Kinijos ir Kinijos įmonių taikinys. Na, mes neturime dar tos praktikos ir supratimo, kad tai yra valstybė saugotinas objektas. Mes neapsaugome, kad kiti įsigytų, bet mes turime saugoti kaip nacionalinį turtą. Tai kaip mes didžiuojamės pačiu faktu, kad mes turime tiek kūrybiškų ir verslių įmonių. Na ir branduolinis saugumas, tai taip, šalia esančioje atominėje elektrinėje artimiausiu metu bus paleidžiamas antrasis blokas ir mes vėl turėtume grįžti prie jau padarytų ir kai kurių nepadarytų dar namų darbų dėl branduolinės saugos ir mūsų viso reagavimo Lietuvoje. Dėkui. Ačiū labai. Dabar laikas klausimams, kurie susiję su grėsmėmis nacionaliniam saugumui. Tai matau Kristina, LRT. Taip. LRT, Kristina Jatkundė. Aš turiu tris, bet labai tikslius patikslinančius klausimus. Tai pirmiausia, ponui Jauniškiui, ataskaitoje yra paminėta, kad Rusija bando pasinaudoti Lietuvos verslininkais, kurie turėjo ryšių su Rusija ir Baltarusija. Ir jūs minit, kad net buvo atvejis, kai Rusija bandė per Lietuvą vežti kažkokias tai ten įrenginius reikalingus karybai. Tai kas ta įmonė, kas su ja nutiko, tai čia vienas klausimas. O antras būtų dėl Facebooko, dėl tų veikėjų, kuriuos irgi minit, tai pasižiūrėjus jų profilį, ten visokių baisių dalykų, tai kodėl jie vis dar gali skelbti, ar viskas čia gerai. Ir tada karinės žvalgybos vadui vienas klausimas, taip pat ataskaitoje yra parašyta, kad Putino režimą pakeis kažkoks kitas. Tai gal galite patikslinti, kas ten gali pakeisti ir kokią tai turėtų Lietuvą įtaką. Ačiū. Ačiū už klausimus. Tai pirmojų klausimų, žinot, aš neįvardinsiu dabar įmonės, nes aš manau, tai būtų ko gero vėlgi negerai, vis tiek vyksta tam tikri tyrimai ir tam tikri veiksmai. Svarbiausia, kad mes tuos dalykus užčiupiam ir matom, o po to jau mes galime imtis tolimesnių veiksmų. Aš tik tai užtikrinu, kad Valstybės saugumo departamentas bendradarbiaudamas su visų kitom institucijom, visą informaciją, kurią tik tai mes pasiėmėmės, perdodam, dalinamės ir po to derinam veiksmus.
Taip pat, ką ir minėjo Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas, yra, politikam irgi yra perduodama tą informaciją, kad jie galėtų po to ir kontroliuoti visus tos procesus ir sakykime, duoti tam tikrą poveikį. Dabar dėl Facebook'o, tai aš tikrai galiu tik tai pasakyti, kad na, mes gyvenam demokratinėje visuomenėje, kaip ten bebūtų, ir kiekvienas turi teisę reikšti savo nuomonę. Ir žinoma, čia jau reikėtų žiūrėti per nacionalinio saugumo prizmę, jeigu, sakykime, šitam karo kontekste atsiranda žmonių, kurie atkartoja Kremliaus, sakykime, tuos naratyvus, na, mes labai rimtai turėtume žiūrėti, bet vėlgi aš sakau, Valstybės saugumo departamentas yra apribotas, mes galim pateikti tik informaciją, institucijos turi imtis tam tikrų veiksmų. Ir mes bendradarbiavom ir padedam institucijom įvairiais būdais. Pateikdami informaciją ir bendradarbiaudami, galbūt informuojant kaltinimus ar dar kažką, tai tas darbas vyksta. Sakau, kiekvienas tiesiog Lietuvoje turi dirbti savo darbą. Ačiū. Na, režimo pasikeitimas turbūt nelabai karinės žvalgybos klausimas, bet galiu atsakyti, kad šiandien apskritai tokių sąlygų pasikeitimų režimo bent artimoj perspektyvoje tikrai nematom. Kas pakeistų Putiną, negaliu to atsakyti, bet reikia turėti omeny, kad susiformavęs yra taip vadinamas kolektyvinis Putinas, tai netgi ir Putinui nesant tauta turbūt turėtų praeiti labai daug laiko, kol visa tauta suprastų padariusi didžiulę klaidą ir keistų savo strateginius tikslus iš imperialistinių į kažkokius kitokius, kurie leistų sugyvent valstybėm kaiminystėje kitaip negu šiandien. Banasas Saulius Jakučionis, aš turiu klausimą karinės žvalgybos direktoriui. Kiek laiko su dabartiniais resursais ir dabartinėmis pajėgumo atstatymo galimybėmis Rusija yra pajėgi tęsti karą Ukrainoje? Tai resursai, kuriais disponuoja Rusija šiandien, mes vertinam, kad tų išteklių užtektų tokio pat intensyvumo karai, kokį mes matom šiandien, užtektų dar 2 metam. Turėčiau dar pasakyti, kad Rusija kaupė ilguosius šalto karo metus, kaupė įrangą, ginkluotę, techniką ir vertiname, kad jį jos turi pakankamai, kad tuos ateinančius 2 metus galėtų tęsti konfliktą. Be abejo, tai nėra kokybės klausimas, kalbam daugiau apie kiekybę, bet ir tai, ką jau šiandien traukia iš sandėlių ir naudoja Ukrainos fronte, tankus T-62, kita pasenusią ginkluotę, ji naikina ukrainiečių pajėgas, ji naikina Ukrainos infrastruktūrą, ji daro didžiulę žalą, didina atstatymo kaštus. Tai toks būtų atsakymas. Sveiki, Modesta Gaučaitis Nutienė, LRT LT portalas, aš ponu Jauniškiu 2 klausimus turėčiau. Pirmiausia, dėl prorusiškų veikėjų Lietuvoje, ar apie jų organizuotumą, ar mes kalbam apie tuos žmonės, kuriuos daugiausiai matom viešoje erdvėje, kaip tarkime tarptautinės geros kaiminystės forumo atstovus, ar tai yra platesnis tinklas, galbūt giliau pasislėpęs kažkiek, tai būtų viena. Ir kitas, vertinime nurodoma, kad tarp neteisėtų migrantų patenkančių į Lietuvą yra asmenų turinčių ryšių su teroristinėmis organizacijomis, ar yra prielaidų manyti, kad tai yra na, Baltarusijos režimo tyčia siunčiami žmonės turintis tokių ryšių ir kokie tai yra mastai, ar tai yra dešimtis ar viena, tai tokių asmenų dėkui. Klausimą, taip, mes turime 2 kategorijas, tai yra vieni, kurie yra matomi ir akivaizdžiai dirbantis ne Lietuvos naudai ir manau, čia man nereikia net įvardinti, čia yra kalbama apie geros kaiminystės forumą, kurio veikla šiaip nesenai buvo uždrausta, tai ir tie veikėjai, kurie atvirai iš tikrųjų ir palaiko Rusiją ir mažo to važinėja į Baltarusiją ir yra režimo sutinkami iškestom rankom, nes po to jos panaudoja savo propagandai režimos, aš turiu omeny, Baltarusijos.
Bet yra žinoma ir kita pusė, kuri yra pakankamai prorusiška ir ta, sakyčiau, ta tylioji dalis visuomenės, į ką mes turėtume atkreipti dėmesį ir matyti ieškoti priežasčių, kodėl taip yra. Ir tai nėra gausios, kaip sakyti, pajėgos, bet jos egzistuoja. Aš turiu tą konstatuoti. Antras klausimas buvo dėl Baltarusijos. Tai taip mes turime dabar aiškių indikacijų, kad Baltarusijos režimas ir jos jėgos institucijos buvo įsitraukusios ir pirmos migrantų krizės bangos metu. Ir dabar turime dar daugiau aiškių indikacijų, kad Rusijos tarnybos įsitraukia į šitą migracijos procesą. Ir tikrai padeda tiem migrantam tiesiog pasiekti pasienį, nurodo vietas, kurios yra silpnesnės galbūt. Ir taip mes turime tas indikacijas ir matome aišku įsitraukimą. Aš dar patikslinsiu, bet ar Baltarusijos režimas turi žinių, kad tie asmenys turi ryšių su teroristinėmis organizacijomis, kaip padeda jiems kirsti sieną į Lietuvą? Į šitą klausimą aš turbūt negalėčiau sakyti, tokių duomenų mes neturime. Gedas Lyga, iš LNK žinių, jūs kalbėjot apie grėsmės, kurios nemažės ilgesniai perspektyvui. Ar šiai dienai matote indikacijų, kad dabartinis režimas, na, bent idėjiškai būtų apsisprendęs, kad atstatęs pajėgumus eis į aktyvę karinę konfrontaciją su vakarais? Ne, neturim tokių indikacijų. Kai kalbam apie grėsmės, kalbam apie ketinimus, turimus pajėgumus ir galimybių langą. Tai šiuo atveju neturim išreikšto ketinimo, bet matom sprendimus dėl pajėgumų, konkrečiai dėl šita reforma demonstruoja siekį sukurti ganėtinai didelį ginkluotų pajėgų potencialą ties vakariniam sienom. Todėl sakom, kad tiesioginės konvencinės grėsmės ilgalaikiai perspektyvų mes nematom, bet saugumo situacija turint tokius pajėgumus šalia sienų be abejo blogėtų. Andrius Reuters, aš turiu du klausimus, ponai Polavičiai. Kai jūs sakote, kad Rusija turi resursų tęsti karą 2 metus, ką jūs turite omenyje, kas būtų po 2 metų? Ar tai reiškia, kad Rusija turėtų stot karą, kažkas turėtų vykti? Ir antras klausimas būtų, ataskaitoje pasisrašoma, kad aktyviausiai prieš Lietuvą veikia programišių grupuotės siejamos su Rusija ir Kinija. Vilgi, kas yra turima omenyje? Ar tai yra, kad susijęs su Rusijos ir Kinijos vyriausybėmis? Ar struktūromis kažkokiamis, ar tai yra, kad jos piliečiai yra iš tų šalių, kas būtent turi omenyje? Ačiū. Pirmas klausimas dėl tų 2 metų. Tai iš principo, vykstant karui labai sunku prognozuoti, mes turim kažkurią dieną sustoti ir padaryti vertinimus. Bet kalbant apie 2 metus, ir pirmas klausimas buvo panašiai ta tema, turiu papildyti, kad vėlgi laikotarpis, kurį jie galės kariauti, taip pat priklausys nuo Rusiją remiančių valstybių, tokių kaip Iranas, Šiaurės Korėja, kurios taip pat šiandien remia jas ginkluoti. Bet jeigu atmesti visas tas aplinkybės pašalinės, vertinti pačios Rusijos turimas galimybės tęsti karą, tai šiandien dienai turi tokius resursus, vertinant strateginės atsargas, kiek ten jie beturėtų technikos, amunicijos, ginkluotės. Tą ir turime omeny, kad jie galėtų tęsti apie 2 metus. Būtent tokio intensyvumo, kokį matom šiandien. Kalbant apie kibernetiką, taip ataskaitoje minime, kad pagrindinės grupuotės susijusios su kibernetinė veikla, kibernetinio aktyvumų Lietuvoje priklauso, dominuoja Rusija ir Kinija. Be abejo, tai susijusios grupuotės su valstybės struktūrom, konkrečiai su žvalgybos tarnybomis. Ir jų tikslas yra taip, įsiskverbti, šnipinėti, rinkti informaciją,
aiškintis IT infrastruktūros architektūrą, tokie tikslai. 22 metų turbūt papildyčiau dar, kad 22 metais turėjom ir kitokios šiek tiek veiklos kibernetiniai erdvėjai, tai tų kriminalinių programišių aktyvi veikla, už kurios taip pat tikėtina stovėjo valstybė. Kalbam apie NoName'o, Killnet'o atakas prieš mūsų vyriausybės institucijas, taipogi privataus verslo infrastruktūrą, reaguojant į paramos Ukrainai užtikrinimą. Dar kartą Saulius Jakučianis iš BNS, aš turiu klausimą tiek karinės žvalgybos vadovai, tiek civilinės žvalgybos vadovai. Tai pirmiausia, pulkininkė, krašto apsaugos ministras šiandien paskelbė apie sėkmingas karinės žvalgybos ir kontržvalgybos operacijas, apie kurias sužinosime daugiau vėliau šiemet. Ar galite patikslinti, su kuo jo susijusios? Ministras minėjo teisinį procesą, ar tai reiškia, kad jos virto, tarkime, iki teisminiais tyrimais dėl šnipinėjimo, žodžiu, tikimės kuo daugiau atsakymų ir detalių. Ponu Jauniškiui klausimas būtų susijęs su savivaldos rinkimais. Tiesiog norim pasitikslinti, ar stebėjote užsienio šalių poveikio bandymų arba pavykusių operacijų kišantis į savivaldos rinkimus. Ačiū labai. Kadangi abi institucijos vykdome žvalgybą ir kontražvalgybą, tai dažniausiai mūsų sėkmingos operacijos siejamos arba su sėkmingu informacijos surinkimu arba su žvalgybos tarnybų veiklos užkardimu Lietuvos teritorijoje. Tai susiję su veiklos užkardimu, bet daugiau šiandien dienai turbūt ir negalėčiau pakomentuoti. Rusijos ar Baltarusijos ar... Negalėčiau pakomentuoti. O yra iki teisminiai tyrimai vykstantis tada? Irgi negalėčiau dar pakomentuoti. Taip. Be abejo, na, mes, jūs kaip žinote, stebėme visus rinkimus, kaip ten bebūtų, ir aš manau, kad tai yra tiesiog yra ne mūsų pareiga. Tai šiuo atveju, tai taip, buvo, stebėjome, be jokios abejonės, irgi tą galimą poveikį iš užsienio. Bet turėčiau pastebėti, kad, ką aš ir paminėjau, po, sakyčiau taip, rezidentūrų stipraus apkarpimo, būtent čia Lietuvoje, galimybių, dabar Rusija turi labai ribotas galimybės kažkaip įtakoti Lietuvos, sakykime taip, politinę sandarą. Vienintelis būdas yra taip informacinės operacijos, kibernetinės operacijos ir be jokios abejonės psichologinės operacijos. Na ir visokie veikėjai, per kuriuos yra veikiama. Bet galiu pasidžiaugti, kad kažkokių rizikų ar kišimus į užsienio mes tikrai nepastebėjome. Gal dar galima patikslinti dėl Baltarusių atvykstančių į Lietuvą. Minit ataskaitoje, kad KGB Baltarusių vykdo iniciatyvą Kelias namo, kad didelė dalis diasporos sulaukia siūlymų bendradarbiauti, kad prognozuojate, kad artimiausių perspektyvų intensyvės, žinom, kad daug yra Baltarusių. Kaip jūs įvertintumėt šitos Baltarusių diasporos grėsmės ir ar rizikas? Taip, mes ne kartą esame minėję, kad tikrai yra rizikų ir Baltarusijos, sakym, režimas išvelgia labai didelės rizikas jiem patiem, kas yra akivaizdu, ir be jokios abejonės, kad jie stengiasi įvairiausiais būdais paveikti. Taip, mes turime vieną atvejį, kuris yra prašytas grėsmių vertinime, kai vienas, sakykime, veikęs prieš režimą, veikėjas atvažiavo į Lietuvą, po to grįžo į Baltarusiją ir pradėjo vėlgi ten visokiais žodžiais dirbti opoziciją esančią čia. Tai mes sakome, kad Baltarusijos opozicija esanti čia tikrai turi didelių rizikų, todėl kad su, sakėjame, tų migrantų banga, kurie ateina iš Baltarusijos, kurie prisistato kaip opozicijos veikėjai, ne visi tarp jų būna tikrieji tie opozicijos veikėjai, tarp jų yra didelė tikimybė, kad yra ir
aktyviai užverbuotų KGB agentų, kurie teikia informaciją būtent Baltarusijos spec tarnybom. Tai mes čia neturėtume turėti iliuzijų, su tuo reikia iš tikrųjų rimtai kovoti, tai rimtai žiūrėti ir rimtai sekti, kas vyksta. Taip, aš tik patvirtinau, kad rizikų yra. Ta prasme, aš patikslinsiu rizikos ne tik pačiai Baltarusijų diasporai, bet ir Lietuvai. Tai be jokios abejonės, taip, todėl kad, žinoma, kiekviena spec tarnybų veikla, kaip čia bebūtų, iš žmonės yra čia, tai yra ir rizika tam tikra Lietuvos Respublikų. Dar turėčiau klausimą Saulius Jakučianas BNS ponui Budriui ir ponui Kasčiūnui. Ataskaitoje užsimenama apie Kinijos globalaus saugumo iniciatyvą ir minima, kad Rusija ir Baltarusija tikėtina įsitrauks į tas, kai kurias atskiras ar visas iniciatyvos sritis. Tai aš norėjau jūsų abiejų pasiteirauti. Na, turint omeny, kad ta iniciatyva Kinija jau yra visai patelkusi paramą, ar jūs nematote grėsmės ilgalaikių laikotarpių, kad vakarų nustatytai pasaulio tvarkai tam tikrą prasmeną kyla pavojus nebebūti hegemoniškai? Ačiū labai. Ačiū už klausimą. Na, iš tikrųjų, tai turbūt globalaus saugumo iniciatyva yra vienas tų iliustruojančių dalykų, ką yra vakaruose įprasta vadinti su Kinijos galios ir ambicijų didėjimu susijusia ta tikraja klimato tarptautinio, to klimato kaita. Na, kaip sakoma, kad čia Rusija yra uraganas, o Kinija yra klimato kaita artėjanti. Taip, po jie yra daug dalykų, kurie turi potencialą transformuoti tiek tarptautinę darbotvarkę, tiek ją formuoti į ateitį. Mums kokie yra svarbus dalykai ir tai aktualizavo praėjusią savaitę vykęs Baltarusijos diktatoriaus vizitas į Pekiną, na, kurio metu irgi buvo pritarta pačiai iniciatyvai. Tai vienas iš tos iniciatyvos elementų yra, na, tai vadinamas nesikišimo į kitų valstybių vidaus reikalus principas ir į režimus nesikišimas. Tai reiškia, kad ir kokie būtų žmogaus teisių pažeidimai, kad ir kokie būtų prikišta žmonių į kalėjimus politiniais pagrindais, kaip kad yra Baltarusijoje, yra siekiama, kad visa tai būtų laikoma šalies vidaus reikalu ir tokiu būdu mes naikiname pagrindus kalbėti apie universalią žmogaus teisių apsaugą. Tai yra fundamentaliai priešinga tam, už ką mes pasisakome. Yra daug gražių skambių dalykų, bet praktinė reikšmė yra tokia. Tos iniciatyvos, kad siekiant pripažįstant Kinijos dominavimą saugų darbotvarkėje, na, Kinija užmerks akis prieš tai, kas yra daroma viduje ir kaip taisyklė šitai visai iniciatyvai, na, tokia idėja, nes jis neturi praktinės realizacijos formos, tai nėra organizacija, tai nėra dokumentas, po kuriuo reikia pasirašyti, tai va, tai priemamas, gaunamas toksai, na, baltas lapas veikti. Kita dalis, su kas su tuo yra susiję, tai yra Kinijos technologijų plėtra į tas valstybės siekiant konsoliduoti režimus. Ir tai yra nekeičiantis tvarka aspektas, o formuosiantis galimai tvarka ir technologinė ir reguliacinė aspektas, tai yra tos masinio sekimo technologijos, visuomenės kontrolės technologijos, tai yra iki absurdiškumo ribų, kurios yra įgyvendintos Kinijoje, per šią iniciatyvą jos plečiasi į šalis, kurios bendradarbiauja su Kinija. Ką turim omeny? Tai turim omeny, kad tokia ir Baltarusija galėtų turėti laisvesnę prieigą prie technologijų kontroliuoti savo piliečius, jų ne tik tai veiklą internete, bet ir kontroliuoti tiesioginių laikų jų, nežinau, jų būklę, socialinį statusą ir visus tos dalykus, kas yra įgyvendinta Kinijoje. Ir tokiu būdu išplečiant valstybių ratą, kurios pritartų, kad technologijos gali būti taip naudojamos. Mes su savo standartu, mes vakarai su savo asmens duomenų apsaugos standartu, su to privatumo apsaugos standartu būsime visiškai kitoje visatoje, negu kad Kinija su savo siekiama per technologiją įgyvendinti darbotvarkę. Tai taip, kad čia yra didžiuliai fundamentalūs dalykai. Jeigu galima dar truputėlį, tai autoritarizmo ir demokratijų priešstata, na, tai jau yra ta paradigma, kuri tarptautiniuose santykiuose dabar jau įsitvirtinanti yra, na, pastarosius du metus. Ir be jokios abejonės, žiūrint iš Vašingtono pusės, iš vakarų galios centro pusės, tai akivaizdu, kad yra Kinija, kuri veda ir formuoja šitą antivakarietišką autoritarinio valstybių bloką. Ir kas yra be jokios abejonės svarbu, aš tai manau, kad bet kaip čia pasibaigtų karas Ukrainoje, aišku, tikiu pasibaigs Ukrainos pergalė, bet kokiu atveju
tikrųjų. Dabar galima sakyti, kad kai anksčiau svarstydavom Rusijos-Ukrainos santykių asimetriją kaip kažkokį tai ilgalaikį procesą, svarstydami apie tai, kad na, Kinai tiesiog yra potencija daug pajėgesni, galima sakyti, kad tas jų numeris vienas ir lyderystė, dominavimas šituose na, sąjunginiuose, vadinkim taip, santykiuose, jis yra jau visiškai akivaizdus dabar. Kitaip tariant, jie jau dominuoja šitam autoritarinių valstybių blogį, jie užsako muziką ir matyti, tai irgi yra vienas iš šitos Rusijos agresijos prieš Ukrainą padarinių. Jie tai daro su baltom pirštinėm kiniečiai tą dominavimą, jie tai daro atsargiai, rafinuotai ir taip toliau per atstumą, bet jie užsitikrina dominavimą. Ir be jokios abejonės, tai tik tai kelia prieštatą tą vakarai versus autoritariniai režimai, tiesiog kurios vienyje antivakarietiškumas, antiamerikietiškumas ir tiek. Dar turime porą paskutinių klausimų. LRT, norėt klausti? Ne. Taip, tai Sitas, Reuters. Labai dienas, dar norėjau žvalgybų vadovų paklausti apie Nord Stream'ą. Ar jūs turite žinių, informacijos, analizės, kas ten įvyko ir kaip jūs vertinat pasirodžiusias teorijas, kad tai galėjo būti ukrainiečių komanda? Komandos surišiai su Ukraina. Ir jeigu kalbant apie energetiką, kaip jūs vertinat pavojų pavadiniams infrastruktūrams, kurią turi Lietuva, tai yra kabelis su Švedija, tai yra Estijos kabelis, beigi dujotikis su Suomija, ir kokio pavojų Lietuvai teikia vis dar palaikomas ryšys su energetikos sistema Rusijoje? Taip. Dėl energetikos, taip, tai pavojų iš tikrųjų yra. Ir aš manau, kad Nord Stream'o sprogdinimas būtent ir parodė, kad yra tos techninės galimybės, kad gali būti ne tik vamzdynas susprogdinamas, bet ir kabeliai turi tam tikrą riziką. Ir aš manau, kad visos šalis yra susirūpinusios tuo, tai yra būtent ta apsauga, būtent šitų kabelių. Dabar vėlgi prie pirmo klausimo, tai mes tokių duomenų neturime, nedisponuojame jais, o žiniasklaidoje atsirandančiom teorijom, dėja, kurios nėra pagrįstos jokiais įrodymais, nelinkia tikėti. Kai jeigu mes turėtume kažkokių tai indikacijų arba informacijos, be jokios abejonės, tada būtų kiti vertinimai. Dabar kol kas aš pats asmeniškai ir visa žvalgybos, civilinė žvalgybos bendruomenė, matyt, esame linkę vertinti labai skeptiškai šitą pasirodžiusią informaciją. Ir ku gero turėtume vertinti ją labai atsargiai. Ar tai nėra kokia nors eilinė informacinė operacija? Tai aš irgi galiu pasakyti, kad mes taipogi neturim informacijos Nord Stream klausimų. Ir negalėčiau pakomentuoti atviruose šaltiniuose komentuojamų scenarijų. Ir paskutinis klausimas. Saulius Jakučionis, BNS. Kadangi paskutinis, tai aš turiu du. Norėjau pasiteirauti pono Jauniškio, kaip jam atrodo, kiek suveikė na, valstybės galimybės užkardyti tokių veikėjų kaip Tarptautinis geros kaiminystės forumas veiklą, turint omeny, kad jie vos likviduoti Lietuvoje įsisteigė Baltarusijoje. O kitas klausimas pono Jauniškio yra susijęs su VSD reputacija tiek po knygos pasirodymo, tiek po viešų pasvarstymų Marijaus Laurinavičiaus apie pranešėjo priklausimą tariamiems valstybininkams. Ne kad bendrai vertintumėt, na, ar tai tikra ar netikra informacija, bet jos poveikį pasitikėjimų žvalgybą Lietuvoje. Ar jisai mažės ir kaip jį atstatysit, jeigu taip. Ačiū labai. Tai dėl gerosios kaiminystės forumo, aš daugiau būčiau linkęs vis dėlto žiūrėti, kaip Lietuva pati reaguoja. Tai jūs, kaip žinote, teismo sprendimu gerosios kaiminystės forumo organizacija yra panaikinta. Ir jeigu jie turi galimybę atsidaryti Baltarusijoje, tai čia jau turbūt reikėtų Baltarusijos valdžios klausti ir jų, kodėl jie taip leidžia, aš aišku juokauju, žinoma, nes čia natūralu, jiems tai yra labai paranku. Va, ar mes galime sukontroliuoti šios procesus, tai, na, kaip jūs matote, institucijos dirba, kaip ten bebūtų. Ir aš manau, kad yra netgi jau dar keli
kiteisminiai tyrimai, kurie turbūt vis tiek išvirsti tam tikrus teisminius procesus ir tam tikrus, sakykime, sprendimus. Tai matysime tą poveikį. Vėlgi, žinoma, čia toks yra paradoksas, jeigu mes, sakykime, per daug aktyviai veikia irgi ir kriminalinės žvalgybos institucijos arba žvalgybos institucijos, yra sakančių, kad tai nėra gerai, jie per daug įsikeroja ir per daug įtakos turi, jeigu per mažai, tada sako, kad tada per mažai dirbate, tai kartais norėtųsi surasti tą, žinoma, aukso vidurį, kad tada nebūtų tos kritikos mūsų atžvilgių. Dabar dėl rekrutavimo, na, buvo keletas atvejų, tai po visų šitų skandalų atsisakymo, bet mes kol kas ryškesnio tokio tendencijų, man būtų sunku pasakyti, kol kas nestebime, kad tai būtų kritę. Aš galiu tik tai pasakyti vieną faktą, kad aš manau, kad ne tik VSD, bet ir visos kitos institucijos, aš turiu omeny ir kriminalinės žvalgybos subjektai, ir kitos institucijos susiduria su tam tikrų, iš tikrųjų, rekrutavimo problemams, todėl kad tiesiog mažėja jaunų žmonių noras ateiti į institucijas, dirbančias ir saugančias valstybės nacionalinį saugumą. Ir tai yra tokia nelabai gera tendencija. Iš tikrųjų, mums reikėtų stebėti ir žiūrėti, kame yra problema. Pane Jauniškė, ar turėtumėt ką naujo pasakyti? Aiškintis. Pranešėjo nurodytas aplinkybės ir kita kontekstas su to susijusi. Ir kaip vertinat iniciatyvas atnaujinti apskritai aiškinimas į parlamentinę tyrimą ar kažkokią kitą formą? Aš pasakyti neturiu daugiau, ką apart tos informacijos, kuri buvo pateikta tik NSGK ir, kaip žinote, ir buvo RSTT ir generalinės prokuratūros tyrimai pasirodo ir kurie nerado preteksto vėlgi kelti kriminalinę bylą, tai nieko naujo aš tikrai nepasakyčiau, jeigu toks tyrimas ir būtų, o politinių procesų aš atsiprašau nekomentuosiu, aš esu pareigūnas, ne politikas, politikai daro sprendimus ir kai tik ta komisija ar kažkoks kitas darinys bus sudarytas, mes esam pasiruošę atsakyti visus klausimus. Ačiū labai, spaudos konferenciją baigėme.